Sveiki Mariau, sveikinasi Patrauklus vyras LT. Sveiki, Norime jūsų atsiliepimo apie knygą Alfa vyro požiūris į santykius, tai yra kaip išlaikyti moterį santykiuose. Nes tu įsigėjai tą knygą, kreipsiuos tu, viskas čia tvarkoja. Ir žodžiu įsigėjai tą knygą ir dėl ko tu įsigėjai, kas atsitiko gyvenime? Žodžiu, Airinai, turėjau merginą, vyresnė, 27 metų. Ir su jai išdraugavau 1,5 metų. Bet draugystė nutrūko, nes jinai mane paliko. Ir buvo labai skaudu, buvo sunku, aš nežinau kodėl. Ir norėjau surasti atsakymą. Ir tada tarp to produkto aš radau tą knygą. Ir pamaniau, kad galbūt jį man duos atsakymą. Ir ją nusipirkęs tikrai nepasigailėjau, nes taip ir buvo. Radau visus atsakymus. Tai buvo aprašyta visa mano istorija, visos mano klaidos, ką aš padariau blogai. Ir dabar aš suprantu puikiai, kodėl jinai mane paliko ir aš jos net nekaltinu dėl to. Ir ateityje žinau, kaip toliau elgtis, kaip išlaikyti moterį santykiuose. Tai yra pati geriausia knyga, kuri yra man daugiausiai davusi gyvenime. Geras. Aš tikrai paturiu vyram visiems ją nusipirkti, nes vyrai, kur jūs gausit geresnę knygą? Kas jums šitą pasakos? Man niekas niekada šito nėra pasakojęs ir tai yra wow tiesiog, man atvėrė akis. Taip kad, Airinai, ačiū tau už šitą knygą, jinai yra tikrai super, labai labai naudinga. Nu, malonu man, aš irgi kai išgirdau iš tikrųjų ir tą knygą aš rašiau sudėjęs, mane kreipėsi daug klientų ir pamačiau, kad kartuojasi priežastys, dėl ko išsiskiria, dėl ko moterys juos palieka, dėl ko neišlaiko moters susidomėjimo. Ir pats aš vedžiau santykius, žinai, ir pamačiau, kad tai veikia, ką taikau. Sakau, man reikia tų visų klientų patirtį surašyti, savo surašyti, dar užsienio autorių, sudėti viską geriausiai tą knygą, kad sutaupyti laiko daug vyram, nes perka tai dažniausiai, kur taupo laiką vyrai. Tai ar prie verslo, ar šiaip aplamai jie tokie būna, sakyčiau, protingi labai, nes jie supranta, kad kitų patirtį yra daug geriau nusipirkti, greičiau, žinai, kuris toj srity dirbęs. Ir po to pačiam ten pritaikyti, daryti. Nes jie supranta tą dalyką, žinai, jie nusiperka, jie gauna tas žinias, jie į savį įsideda, jau tampa įgūdžiai. Jau čia visam gyvenimui, žinai. Nes tokių dalykų kaip sugebėjimo elgtis su moterimis, sugebėjimo jaus išlaikyti santykiuose, tu negali paimti iš karto nupirkti. Nu neina iš karto, pavyzdžiui, tu gali paimti iš karto mašiną nupirkti. Bet tokių dalykų neina nupirkti. Jie yra išlavinami per laiką. Ir kuo tu anksčiau nusipirki, kuo tu supranti tą žinias, kai tu persiskaitai, jau pradėjai taikyti, tai jau tampa įgūdžiai. Tai tu taupai laikų daug. Dėl to būna, kai vyrai, kuriem būna 45, pavyzdžiui, kreipiasi į mane ir jie labai, žinai, gailisi, žinai, sako, blema, kodėl aš tavęs neradau, kai man buvo 20. Nes, žinai, kad įsidėtų tuos įgūdžius, jie šitą dalyką supranta. O vyrai, kurie jie neperka, jie šito dar nesupranta. Jie, pavyzdžiui, nusiperka, ką nors, ką galėtų iš karto nusipirkti. Bet ne, jinai po to pyksta, pavyzdžiui, išeina kažkur užkalbint ir moterys atstumė. Ir jiem trūksta kantrybė tai daryti. Bet jie nespranta vieną dalyką, kad neina to iš karto nusipirkti. Juk tu pats kiek tu įdėjai darbų, tu būdamas, mes šiandien skleisim, čia privati informacija tavo yra, bet tu būdamas jaunas, sakykime, suviliojai 26 metų moterį ir tu su jie gyvenai 2 metus, vėliau jūs įsiskyrėt su jie. Bet kad tu tai padarytum, tai tau reikėjo daug anksčiau nusipirkti mano produktus. Taip, reikėjo daug anksčiau. Vaikščiot, gauti atstumimų, įdėtis tuos įgūdžius, gauti sėkmės, virtų jau įgūdžiais. Ir tik tada matai gavai tu, matai laikėjo laiko. Tik tada, sakau, čia reikia laiko, tai vyrai nelaukit, nes laikas tiks ir kuo jūs senstat, tos moterys mato, kai jau jūs prieinat, jis jau nebe jaunas. Ir tu jau nebepretenduoji tas jaunas gražias, nuo 18 iki 23. Kuo anksčiau pradedi, tuo turėsi daugiau laiko pretenduoti tas jaunas gražias moteris. Bet tie produktai viską duoda, visą galią, jas pasimt, pasiekti.
Ir tai va patrauklus vyras, mes esam jūsų partneriai ir mes tikrai norim stiprinti jūs šitą sritim, būtent moterų viliojimų, kad tas sritis būtų sutvarkyta jūsų gyvenime ir kad nereiktų ten nervų, ant skyrybų leis pinigų, kažko nesuprastų moterų, žinai. Taip. O vienas klientas iš Amerikos išleido 50 000 JAV dolerių ant tos azijietės. 2 metus gyveno. Nuoma, pas jinai gyveno ir neišlaikys jau susidomėjimo ir dar įsivaizduok, jinai susirado kažkokį vyrą, prekybos centre nuėjo ir kažkoks vyras ją užkalbino. Eina savo. Ir jisai po to sužinojo, šitiek pinigų įkišo. Ir jisai sužinojo, kad kažkoks kitas su ją mylis, įsivaizduoja. Tai jis dar gerai, kai jisai nesimūjo kokios kilpos ar, žinai, kad nenusižudė savęs, supranti, čia miršta vyras, žinai, galvoja, Jėzau, jam rankus nusvyra, pečiai nusvyra, supranti, kai tai, bet jis pasiėmė mokymus, mes padarėm tame Phoenix'e ir jis dabar viską tai suprato, žinai, ir nebekartos to dalykų praėjo pro tą patirtį. Tiesiog čia realiai visi praeinam, čia visi prieinam, kažkada čia visi buvom tas moteris įsikliopinę, kol negauni žinių. Ir kol negauni skaudžios patirties. Ir kol negauni skaudžios patirties. Čia visi pro tą praeina, tai klausimas, kada pats praeisi. Mudu du praėjom, kažkaip man tai, nežinau, gyvenime kažkaip, nežinau dėl ko, bet, man, šiaip, ar nuo tėvų, kažkaip aš nežinau, tu anksti pradėjau domytis, bet tėvų augo, kažkaip man buvo svarbi šitą temą. Kažkaip greitai tą žinias turėjau, aš supratau, žinai. Tokiaus skaudžiaus finansinė gal prasme patirties ar emocinė, aš neturėjau, žinai, kad pras moterį, kad ten labai, bet tai yra svarbu, tai va. Dabar kas tau toj knygoje buvo labai įdomu, tu sakei, skaitėjai ten ir po to, žodžiu, dar atsikėlė anksti ryte, ne, kad ją pratęs skaityti. Taip, iš tikrųjų skaičiau per naktį ir negalėjau užmigti galvodamas apie visą tai, kas ten buvo parašyta, nes tai visa tai buvo mano gyvenimas. Viską, ką aš dariau blogai, buvo viskas aprašyta toj knygai. Ir viskas buvo parašyta, ką man reikia daryti, kad viskas būtų tvarkoj. Tai kad vyrai, jeigu jūs abejojat pirkti tą knygą ar ne, tai neabejokit, nes pirma, tai kaina čia yra juokinga už šitas žinias. Aš nežinau, iš kur galima gauti jų daugiau, niekur jūs daugiau jų negausit. Tos žinias yra labai, labai vertingos, ta prasme. Su šitom žiniom aš tikrai galiu išlaikyti moterį santykiuose. Tokią, kokią noriu savo. Jo, ir galop, žinai, ten kas nors, jeigu tu būsi ramus, tu žinosi, dėl ko atsitiko. Čia dažniausiai tai nervo atima daug, žinai, kai tu nespranti, kodėl jinai paliko tave, arba kodėl kas ten atsitiko, žinai, dėl ko nutrūko, dėl ko jinai kitų vyrų susidomėjo. Va šitie labiausiai, kai vyras jiskai supranta, sužino dėl ko, jisai nusiramina. Gerai buvo mano klaida, važiai, kai tu nusiraminęs dabar jisai. Buvo tavo klaida kažkur, ten, žinai, čia gal klaida nepavadinsi, bet tiesiog pasielgiai ten taip ir kaip tu buvai tada suvokęs geriausia tau buvo elgtis. Ir viskas yra ramus, esi suprančia, vien dėl ramumo, užtikrintumo. Jo, teisingai. Ir nėra, jis sako, klientas dėl to, kad nerasit, nes nėra knygų, tai nėra žmonių, kas klientų tiek prasukė būtų, su tais vyrais dirbė. Vaikščiai tiek turėtų moterų. Čia labai sakau, čia neini iš karto nusipirkti. Jūs galite iš karto nusipirkti namą, iš karto jachtą, iš karto, suprantate, galite mašinas nusipirkti, kokias norit. Aišku, reikia pinigų turėti, bet va, yra tam tikrų gyvenimo laikų, kur neina iš karto nusipirkti. Čia yra apie šitą dalyką, kur mes kalbam, yra vienas iš šitų. Jo, taip ir yra. O kaip va tu, tu anksti supratai, kad reikia į save investuoti? Nes aš anksti nudegiau, ta prasme. Nes tu Google'ai suradai patrauklus vyras. Taip, kai suradau, tada viskas ir prasidėjo. Pradėjau domėtis ir supratau, kaip tai yra nerealu ir kad tai yra padaroma. Aš visada galvojau, kad tai yra neįmanoma. Tai yra labai įmanoma ir tavas Airinas man tai parodė. Taip, kad ačiū to Airinai labai už tai. Nėra už ką. Tai va, čia, jeigu ne Airinas, aš tikrai nebūčiau turėjęs nei tos merginos, nei būčiau turėjęs tų žinių. Taip, kad jos tikrai buvo labai, labai vertingos mano gyvenime ir yra ir liks. Jo. Labai, labai čia gerai viskas, tai va. Tai ką, vyrai, laikykitės ir reikia tos produktus žiūrėti iš eilės, paeiliui, persiskaityti paeiliui, perskaitykite paeiliui knygas, kaip suviliot moterį, moters svajonė alfa vyras, tada šaukiai moterų viliojimo istorijos ir tada va perinat prie šitos knygos, kur mes kalbam, tai yra alfa vyrų požiūrį į santykius, nes ją dažniausiai skaitai, kai jau tu būni, užkalbinės,
santykius turės kažkokius tavo, domina kaip išlaikyti, dėl ko būna moterys prarandamos. Tada judam per visus DVD, jų alfa, vyras DVD, naktinių žaidimų DVD, reikia išmokti šokti, apsirengti, mąstymą gerą turėti, išmokyti kaip užkalbinti, kaip tęs pokalbį, kūnų kalbos. Reikia žiūrėti, tada einam prie manipuliacijos reikalingos, kad teigiamą linkmę manipuliuot, kartais padėti tai pačiai moteriai priimti sprendimą teigiamą su tavimi. Ir ten aplamai yra surašyta viskas, kad dėl ko, pavyzdžiui, kai tu išeini į pasimatymą, moteris neina pasimylėti su ją per pirmą pasimatymą, o su kuriuo kitom eina. Mes viską ištyrinėję, esam aprangas, kaip jūs apsirengusios būna, kaip jūs elgėsi, ten bus iliustruota vaizdų įrašais. Ir po to DVD tu suprasi moterų tipus, kodėl neina suviliuot, kodėl eina pirmą pasimatymą, kaip suviliuot, kaip perprogramuot kaviniai pačiai. Pavyzdžiui, iki jūs čia kaip gyveno tai Lietuvai, jos mąstymą turi iš savo mamų, tos mamos iš mučiučių, žinai. Ir kai ateina pasimatymą, yra tavo užduotis jos mąstymą. Jau pasimatymą tu gali tą mąstymą. Jį, žinai, kombinuoji, kad nebūt per daug rimta, žinai, logiška, bet tu kombinuoji, žinai, su emocijom. Minus emocijom, bet per tą mąstymą tu kerti jai, žinai. Ir va kas gaunasi, ateina 18 metų panelė, kuri sako, aš per pirmą pasimatymą nesibučiuosiu, pritaikant manipulacijas, tai yra iš to DVD žinias, jie persiprogramuoja pati, kad kaip čia yra okei, žinai, bučiuotis ir žiūrėk dar pasimylė per pirmą pasimatymą. Na ir judam į šokių technikas, judam, perkam patirtis iš Amerikos, iš Ukrainos, iš Rusijos, iš Londono, iš Anglijos patirtis. Reikia mokėti rusų kalbas, reikia mokėti ir anglų, ne tik priklausyti nuo Lietuvos merginų, bet rinktis iš viso pasaulio moterų, nes tada tau būsina kitokia, tu jauti, kad eik tu savo, žinai, čia aš nuo tų lietuvių merginų aš nesu priklausomas, aš galiu rinktis iš daug merginų. Tai judam pro tuos seminarus, žiūrim seminarus, kaip suliuot vienos moters viliojimas, kaip suliuot per pirmą pasimatymą. Visus produktus reikia išryžti, nes tai yra kelionė. Ir tada, jeigu, pavyzdžiui, tu naini ten, kai yra klientų transformacijos ir, tarkim, pamatai, tai būni panašus į kažkokį mokinį, reikia būtinai persižiūrėti jo transformaciją. Nes jeigu tu esi panašus į tą mokinį, tai vadinasi, jeigu jis tapo alfa vyru, sugebėjo, žinai, pasikeisti, tai tu pasikeisi, nes jis į tave yra panašus. Tai yra geriausia, tik pamatyk, kad tas mokinys yra panašus į tave, tai būtinai nusipirkti ir jo transformacija geriausia investicija, nes jis tokiam pačiam kūne, tai pačiai išvaizdai, panašiai, ne toj pačiai, bet panašiai. Ūgis turiu omeny, tiesiog veidų bruožai, žinai, sudėjimas. Reikia būtinai, nes vienas buvo iš alfa mentrininkų angliškame, jisai ir švedas yra, jisai nusipirko Tado tokį, žinai. Jis labai panašus ūgio, akinukais, žiauriai panašiai, man atsinti nuotrauką, tai, žinai, labai panašus ir va, jisai išmoko viską, žinai, nes jis yra jį panašus, nusipirka. Tai va, tų mokinių, kur jeigu panašus nusipirki praeitį ir tik tada į mokymus atvažiuot, nes, žiūrėk, mes dabar staim gyvai bendravom, nes tu ne vieną produktą įsipirkęs, tu supranti apie ką eina kalba ir mums lengviau yra daug dirbti, žinai, kažką daryti. Nes bus sunku labai mokymuose, 15 tik procentų praeina tuos alfa vyras mokymus, 65 iškrenta. Net laiko atstumimų. Per sunku būna. Nes tikrai nėra lengva, kai jau reikia prieiti ir kai reikia prieiti prie grupių, kur būna su vyru, 2 moterys. Šiandien mes tą darėm. Tai nebūna jau ten taip paprasta. Tai va. Todėl pasiruošimas turi būti prieš mokymus ir ten... Jūs amžinai vyrai, kas nusipirksit, esat įvedami į klientų sąrašą. Į VIP sąrašą. Jo, ir kai jūs, pavyzdžiui, skambinat ar rašot, vis laik yra tikrinama jūsų vardas. Nesat klientų sąraše, tai mes net rašom, mes net nekalbam, nes jie vien kaip jie kalba, žinai, jie dažnai, ant kokio ego, žinai, kalba, dar tokie... Be pagarbos, jo. Mes net nebendravom, mes tik teikiam mokymus tik klientų sąraše esantiem žmonėm. Tai va ta investicija, kai nusipirksit tą produktus, amžinai bus ant jūsų vardui pavardės. Ir atsakomybė, kad negalima jokių produktų platinti, duoti prisijungimus, nes mes baninam
ir taip toliau. Tai va. Nu ką, tai buvo ką malonu, džiaugiuosi, kad žodžiu taip padarėjai anksti, žinai, tą investiciją ir jau jauti, žinai, kad... Aš irgi labai džiaugiuosi, iš tikrųjų. Tai va patį mane supa 5 treneriai. Vienas yra multimilijardierius iš Miami, kuris mane kaučina. Kitas yra profesionalus šokių mokytas, iš kurio aš perimu žinias. Trečias yra SEO srities specialistas, kuris mane mokina online. Ir 4, 5 čia yra mano privatus dalykai, bet yra 3 dalykai, kai aš pasakoju, ką reikia gyvenime investuoti. Tai visų pirma, visą laiką, kas atsiperka į save, nes tu visur save nešiuojas. Kur tik nueini, reikia bendras žmonių atsineši tuos dantis, ką turi, išvaizdą, aprangą, bendravimo įgūdžius, kalbas, viską. Antras dalykas į verslą. Verslą investuoji, jis tau atneša dar didesnius pinigus. Ir tada trečias nekilnojamas turtas. Bet kad nekilnojamo turtai nesuot reikia turėti pažinčių ir suprasti tenais, nes ten gali būti bankrotas, kai darysi. Ir tada tik 4 eina va tie norimi dalykai, kaip visos mašinos, butai. Na, aišku, kai tu neturi, tai reikia tau. Tu nusipirkti, reikia turėti tuos dalykus. Bet jeigu tu perki, tarkim, kažkokį daiktą tik dėl to, kad pasirodyti prieš kažką, tai sugraus prieš tave. Nu, kaip Lietuvai. Atsuks prieš tave. Kai suvyko ta mergina, važiavo su labai jau nauja Audi, švaikinu pasiėmė, ir kur ją ten sustabdė automagistralė, ten tie, kur užmušė su kastuvu. Tai yra pritraukę neįgiamus žmonės. Dar reikia labai atsargiai žiūrėti, kur tu pinigus investuoji. Tai va, o kada jau perki, jeigu mašiną, kuri tau gamins dar pinigų, tai čia labai geras sprendimas, arba tiesiog norim paprastą mašiną, jeigu nusipirki. Tai ir tau mažiau problemų, ir remontai geriau, viskas. Tai va taip. Tai va, nu ką, laikykitės vyrai, mes jau 17 minučių ilgai šnekam, tai va, nu ką, te.